Su jumis aš Skaistė ir šiandien noriu pakalbėti apie apsaugą nuo saulės. Saulėtos dienos atėjo ir mums tiems šiauriečiams pavasaris, vasara tai yra pats fainiausias, smagiausias laikas ir dvasinis pakilimas, ir energijos, ir šilumos, ir laimės pliūpsnis pas mus ateina. Saulė į mūsų ir D vitamino šaltinis. Su saulė kartu turbūt pastebime, kad kas turėdavo tokią problematišką odą ar ne, ir tos problemos susitvarko, ir ta saulutė kaip ir dezinfekuoja ar neveikia antibakteriškai, antimikrobiškai. Viskas yra fainiai, viskas smagu, bet, kaip sakant, ta pati saulė, ji yra ir mūsų kaip ir jaunystės šaltinis iš dalies, bet iš kitos pusės toks ir nesaikingas tas saulės mėgavimasis, jis ir duoda mūsų tą jaunystėj žalos. Visi puikiausiai žinom, kad ypatingai virš 25 metų, ar ne, mūsų ta kolageno gamyba mažėja, sparčiai mažėja, o kartu būnant saulėj be apsaugos mes dar kaip ir sutrikdom tą kolageno gamybą. Tai kalbėsim ir apie veido apsaugą. Aš šiandien pasėmiau būtent apsaugą nuo saulės ir dėsiu ją ant veido. Nusimato pabuvimas kieme, o šiandien saulutė tokia, pro debesėlius lenda, bet, sakykime, mano odai, jau saulės kremas ypatingai yra reikalingas veido odai, vien dėl to, kad kai tik išeinu į saulę be apsaugos, mano veidas išties tampa ypatingai nubučiuotas saulės ir atsiranda tokių pigmentinių dėmelių. Tai būtent dėl to aš ir naudoju apsaugą veidui. Tai yra renkuosi ne kremuose esančią veido apsaugą, bet atskirą kremuką, kurį tepu pirmiausia ant veido odos, o toliau tepu jau paprastą kremuką. Ir ten, kas naudojat makiažą, tada galima makiažą užsidėti. Tai kalbant šiandien apie apsaugą, ar ne? Kokią apsaugą šiai dienai rinktis, tai yra kiekvieno žinomo mūsų pasirinkimas. Bet noriu tiesiog galbūt pasidalinti, kad yra išties dvi apsaugos nuo saulės ir tie kremai, ar ne, kurie apsaugo nuo ultravioletinių spindulių. Tai yra ta pati cheminė apsauga, avobenzonatai, oksibenzonatai, ftalatai, parabenai, kvapikliai, parfumai, žodžiu, kas yra iš naftos produktų. Tai jų veikimo principas koks? Jie apsaugą atlieka mūsų odoje. Tai yra, jie sugeria ultravioletinius spindulius būtent mūsų odoje ir tokiu būdu vyksta cheminė reakcija. Tai būna tikrai dažnai, kas naudoja šituos cheminius preparatus, būna, tarkim, tokių pastebėjimų, kad ar odos išbėrimai įvyksta, ar kažkoks tai reakcijos ypatingai apie akis. Tai, čia taip, tai yra natūralu. Tai kita apsauga, tai yra, apie kurią kalbėsiu aš ir kurią renkamės mes, mūsų šeima. Tai yra mineralinė apsauga, natūrali apsauga, kurioje pagrindiniai ingredientai tai yra titano dioksidas ir cinko oksidas, tai yra natūralūs mineralai, kurie būtent mūsų veido odą apsaugo veidrodiniu principu. Tai yra, mes užsidedam ant veido kremuką ir principas faktiškai yra toks, tai tarsi mes būtumėm veidrodis ir mes atspindime ultravioletinius spindulius, neįleisdami jų į savo odą. Taip, toliau koks dar yra pliusas, ar ne, būtent mineralinės apsaugos. Tai yra, kaskart, ypatingai amerikiečių gamtosaugininkai ištiria, kiek į aplinką išeina tos chemijos. Ir 2018 metais aš radau tokią informaciją, kad į aplinką, būtent į vandenis, išsiskiria apie 4000–6000 tonų saulės kremų. Tai yra būtent visi ingredientai, kurie dedami į saulės kremus
išeina į vandenis ir tokiu būdu jie po truputėlį, kaip sakant, step by step, prisideda prie koralinio rifo nykimo. Tai čia ir yra skirtumas, kokią mes apsaugą norim rinktis. Jeigu kalbėt apie mineralinę apsaugą, dažnai yra paminėta tai, kad kas nepatinka, ar ne, galbūt naudojant tai, kad palieka balta dėmė. Tai aš noriu jums parodyti, kad tos baltos dėmės aš įsispausiu, tos baltos dėmės nepalieka, reikia ją gerai įtrinti. Aš pasiėmiau nemažą kiekį to, toks melsvas atspalvis kažkiek tai išlieka, bet jis susigeria puikiausiai ir jis dingsta. Tai vėlgi, norint apsaugoti veido odą, aš įtrinsiu su jumis ir bendraudama, nes bet kokiu atveju mes eisim į lauką. Tai norint turėti tą tokią tikrą apsaugą, tai neužtenka užsidėti tokio mažo gumulėlio. Reikia kremo pakankamai daug uždėti, taip kad tikrai įsigertų į odą visas tas kremas ir pajaustumėt, kad veido oda yra tokia, ne tik veido oda, bet ir kūno oda, žiūrint, kur tepsit. Šiuo tai aš tik ant veido tepu, kad ji būtų tiesiog tokia gerai prisodrinta. O kai kur skaičiau, kad naudojant cheminius tos preparatus su SPF-ais, kur rašo, tai reikia apie 2 valgomųjų šaukštų, kad būtų gerai paskirstyta ant odos. Tai ir dabar aš sutepiau, kaip matėt, paėmiau pakankamai didelį kiekį to kremo, kad oda tikrai liktų apsaugota, kad mano veido neišmestų tiek daug tų pigmentinių dėmių. Ir galiu pasakyti tiek, jūs patys matot, kad tos baltos apsaugos nėra. Viskas susigėrė. Tai jeigu kažkas vis nedrįsdavot naudoti tą mineralinę apsaugą nuo saulės, tai aš šitą mitą jums sulaužau ir noriu svarbiausiai paminėti, kad šitame kreme tai nėra nano detalės. Tai yra visiškai nėra suskaidyta iki smulkių detalių, tad tikrai neabsorbuosis į kraują ir nedarys jokių pažeidimų. Kas yra faina? Kas yra faina šitame kreme, tai yra, kad tas kremas tinka visiems. Tai yra nuo kūdikio iki senyvo amžiaus. Tai yra šeimai sukurtas produktas ir nereikia turėti, sakykime, jeigu pas jūs yra ir maži vaikai, ar ne, ir jūs pateinate į saulę, mažiem vaikam reikia vieno kremo, suaugusiam reikia kito kremo, jūs visiškai galite būti ramus. Jūs turite vieną apsaugą visiems. Visiems. Ir veidui, ir kūnui, ir leliukams, ir tėveliams, ir seneliams, visiems. Ir jums nereikia įsidėti į krepšį važiuojant į saulę, piknikauti ar į atostogas, nereikia prisidėti keletą buteliukų tų kremų. Svarbiausia tai šitas kremas tai yra atsparus vandeniui, tik tai prieš išeinant į saulę, jau 15 minučių prieš, reikėtų gerai padengti odą. Galit padrėkinti, jeigu veidas yra sausesnis, prieš tai galit ir padrėkinti ir tada įtepti tą kremuką. Ir patartina jį naudoti taip kas 80 minučių, kas 2 valandas. Taip, jeigu norim būti saugus, norim saugiai mėgauti saulę, tai būtent rekomendacijos yra pakartotinai užtepti kas 80 minučių, kas 2 valandas. Jeigu einam maudytis, jeigu esam prie baseino, žinoma, po maudynių apsišluostę rankšluostuku, kad nebūtų taip vanduo netekėtų, vėl padengiame savo kūną, savo veidą šituo apsauginiu kremu. Šitas kremas ypatingai tinka taip pat jautrią odą turintiems. Tai yra dermatologų patikrintas kremas, tai yra vėžio fondo patikrintas kremas ir jį galima naudoti kasdien, kaip ir minėjau, visiems ir kasdien. Tai jokių alerginių reakcijų tikrai nebus. Sudedamoji dalis irgi yra labai faina, tai yra, kaip ir minėjau, cinko oksidas, titano dioksidas, toliau yra ir aviečių sėklų aliejus, yra ir bičių vaškas, yra ir šlamučių eterinis aliejus, bosvelijos morkų eterinis aliejus. Žodžiu, apsauga garantuota bet kokį jautrumą turinčiam savo odelę. Tai
šiandien pasidalinimas būtų mano toks, labai nedidelis, labai toks ir trumpas. Tai svarbiausia tik tai, kaip aš sakau, džiaukimės tą saulę, mėgaukime saulę. Ji dar kol kas nėra tokia aštri, kad nudegintų mūsų odą, ar ne, bet vasara ji ateis ir su vaikučiais važiuosim tiek prie jūros, tiek prie ežerų. Ne visada išeina taip, kad, sakykime, tą laiką susilaikyti namuose, ar ne, nuo 11 iki 3 valandų pabūti namuose. Ne visada taip išeina apsisaugoti, tikrai būna, kad ir pasimėgaujam iš to ilgesio tą saulę. Tai būtinai apsisaugokim, bet kaip visada rekomenduoju, apsisaugokim protingai ir rinkdamiesi pačius geriausius produktus ne tik savo, bet ir savo šeimai. Taigi gražaus savaitgalio, gražaus pavasario ir mėgaukimės, gerkim tuos saulės spindulius. Ačiū Jums ir iki.